Klius atsinaujino su diskais, nes jau biški kaladys praeitos suėjo iki galo ir pradėjo drožti diską ir šiaip tas diskas nieko gero. Nu tai taip sakant, atsinaujino draugelis. Pasiėmė Erikas koilus, vėlai nesismulkinsim, pasidarysim kokį norim aukštį ir tikėkimės bus viskas gerai. Firmelį tą Technics, kur kažkada dėjau į savo E36, kur turėjau pačią pirmą mašiną, kuri buvo pati geriausia, kurią turėjau. Ir jie, kiek žinau, neblogai tarnavo toj mašinai, kiek savininko paskui klausiau. Taigi, žodžiu, manau, tikrai nebus blogas čia pasirinkimas. Nebent čia jie kažką bus vėl sugrybavę, bet tikėkimės, kad ne. Ir sumesim dabar. Aišku, mes turim spyruoklę galinę. Vieną, nes mums vienos kaip ir užtenka, iš tikrųjų. Jie pasirodo įdėjo ir atsarginę. Tada turim galinių spyruoklių kiaušio reguliatoriai. Turim galinius amortikus. Su kažkokiu įdomiu atramu, dar yra atramos integruotos, tiksliau, nu, įdėtus į komplektą, tai visai gerai. Netgi labai gerai. Toliau čia esu amortikas išimtas jau ir čia trūksta atraminių guolių. Atraminės guolius iš senų bandysim uždėti, tikėkimės nebus šitoks netoks diametras, bet tai kad panašu. Aišku, reiks pirmiausia ardyti senus dar. Na ir dar turime aišku rakčiuką, su kuriuo reguliuot aukštį. Viskas. Pažiūrim, ar yra atbojininkas dar čia pridėtas į komplektėlį. Taip, turim atbojininką. Matot, visai yra žemesnis negu originalus būna. Praktiškai originalus dvigubai turbūt aukštėsi. Tai čia, nu, tiesiog yra. Kaip ir turėtų būti paskaičiuota, kad toks koks reikia. Čia kažkokia plasmasė dar. Nežinau, kam čia tiksliai neįra, bet tarkim, tai turi būt. Bet tai šiaip neblogas komplektėlis, visokia gofrytė yra viskas. Tai va, išardėm seną amortiką, tai aišku, mums reiks atraminio guolių, kuo tas kurkai su kamba yra, kad sukiotųsi. Gumos ir čia šiuo atveju, čia tokie įvariai, visas toks va, komplektėlis. Lėkštutis, aišku, nereiks, nes spyruoklė mūsų yra kita. Ir lėkštutę mūsų atitinka va šitą šaibikį. Tai taip sakant, viskas sueina labai čia fainai. Goliuksas turi reikalai, tada puikiai mes galim pasitikrinti, ar veikia. Taip, taip veikia. Dar vienas dalykas, ką reikia padaryti prieš jį įdedant ir šiaip prieš spaudžiant čia viską. Kaip ir kiekvieną amortiką, kaip ir visi sako, žmonės protingi. Tai reikia jį kelis kartus suspausti iki galo ir leisti išeiti. Kad suvaikščiūtų tepalas ir jisai dirbtų normaliai. Nes kitu atveju tai mums reikėtų kaip ir palakstyti normaliai per to dažką, kad jisai normaliai suvaikščiūtų tas tepalas ir pradėtų dirbti normaliai. Taigi nuo seno amortiko dar, aišku, reikia šlangutį stiprinimą perdėti. Mes tai ir pabandysim padaryti, kaip jis atsisuks, panašu, kad atsisuku. Kas biškį daugs parudijas, kaip sakai, ir kai tą patį įsukam, ar dedam naują. Atrodo, kad aš kažką irgi darau gerų. A gerai? Ne. Jau, turim pilnai surinktą demortiką. Bandom jį įdėti. Kol kas viskas tinka puikiai, kad ir kaip būtų keista. Ne šitos pusės. Ne, blogiau. Aš tai filmą audą nemačiau. Labai gerai. Tada, kol dabar aš dar nesusinervavęs ir pafilmuoju. Šviesą dar jungą spėsiu. Tai ką mastom? Nu, yra variantas modint. Ir vėlgi antrą kartą iš eilės nepavyko mums su šito klijum kažkaip tai atstum spyruoklėm amortikais ir panašiai. Žodžiu, netinka ten, kaip matyti, tos skylės. Tai reiks gražint. Kaip gaut kitus, gal aiškiai jau užknis pradeda. Tai kągi tęsiasi istorija su Clio koilais.
tiksliau, nu, žeminimu, čia iš esmės, bet čia ties koilais atsistuojam. Matote čia tuos pačius koilus, kur ne tik buvo priekį, nes ten greičiausiai nuo kažkokio didesnio vitražo, nes tokius tos biškis skyliai plačiau kažkoks, kaip praeitą kartą matėt. Tai mes juos bandysim pritaikyti. Next level, ne pjaujimas spyruoklių, bet pritaikymas koilų kitai mašinai. Nu, čia aišku, ne kitai mašinai, čia kaip ir panašu, čia reikia vieną skylę reikia perdaryti ir plaukštelę pasturinti, kad stupica normaliai stovėtų, bet čia. Bet vis tiek, reiškia, jei žodžių negauname su tų, kur reikia, nieks nežino, ar tiks ar netiks, ta prasme, pagal aprašymą taip pat tinka, šitie irgi turėtų, bet netinka. Bet dabar dėsim galinės spyruoklius pirmiausiai, nes anos spyruoklius galinės irgi, kur jos turėjo tikti. Tai netiko, tai mes dėsim dabar galinės, kad tik tai pažiūrėti ar aukštas normaliai ir aukštas nesuskaudžia į lyną. Jeigu jūs vat gerai, tada perinam prie priekinių koilų ir juos perdarysim šitą skylę, grešim ten, atsimatuosim baisiausius kampus ten ir kaip dėsim greš ten, supranti. Ir žiūrėsim, kas bus ten. Viškai gal graus padangas, bet tai čia atsnim. Na. Stengsimės, kad viskas normaliai būtų, o blogiausia atveju tai padarysim, kad išvirtimas reguliuotųsi, bet pradžiai dabar darysim to normaliai. Planas toksai padarysim kaip pagal originalą. Tada vis tiek suvedimą reikia daryti, tai kai suvedimą daryti grinai, va tuo klausimus, pirmiausias klausimas bus koks išvirtimas ratų, ar panašus į originalą, ar biškį daugiau išvirtė. Jeigu biškį daugiau išvirtė, tai labai gerai netgi. O jeigu labai netolygiai, tai reiks tada jau kažką daryti. Bet jeigu tolygiai ir buvo tos išvirti, arba taip pat kaip originalas, tai tada liuks. Tai va, tai žodžiu, kam būtų nuoga. O kam tu čia taip? Na gerai, įdomi, tai čia. Na gerai, tai. Tik tai pys palėti. Atrodo sportiškai. Atrodo, čia niekai nesimato. Partizatoriaus išėjimas bus 5 kartus matytas. Danda, danda. Bet gali visai būti dar įdomu. Dabar prasidės matavimo darbai. La la la. Eik tu savo. Nu, pizduntė 400 eurų. Neišversk. Kas bus vadai? Kaip bus? Airis, jeigu kas nesupras. O dabar mes apskaičiuokim kažką tais. Bet pirmiausiai iš tą dabar reikia pasimti įrankius. O kelyje. Nusipirkau matavimom, jeigu ten reiktų ten tiksliau ateities projektam galima sakyti, kai reiks iš kokį kampą tikslų nustatyti, kokio reikia ten pasimatuoti. Va čia tokį, kur tikslų kampą galima nustatyti šitų gaidžiukų ir bandysim mes jį kažkaip panaudoti, kad nustatyti šitų skylių kampą pasvirimą, nes čia šitas grinai išvirtimą reguliuoja mašinos, nu, tikliau ratų, priekinių ratų, tai pažiūrėsim, pabandysim pažiūrėti, koks senų, koks naujų ir ar mums tai tinka, jeigu tinka, tada tik tai skylę reikia žemyn perkelti, taip ir bus viskas gerai. Planą huliganą sugalvojau, kaip padaryti skylutę praktiškai, kad nereiktų čia grybaut. Dabar žiūriu, kad gali būti, kad neišdegs. Ai, tai prasidėti. Žodžiu, reikia prisisukti. Prisisuksi mes, vat, tiesiog šitai, vat, ne vietoj. Prisisukti, nu gerai, varščiukas, ta trumpas čia mano surastas. Žodžiu, prisisuksim taip. Ir tada
Oi, nu, apatinį prisisuksim, nes viršutinėskį reiks daryti. Taip pat jį prisisuksim, nusistatysim taip, kaip reikia, čia supranti tą kampą, prisiveršim ir tada su drilė, kadangi šitas yra ilgas, skylė tokia, kokio reikia, su graštu eisim tiesiai ir mums visiškai nenugrybaus į šoną ir keurai pravarysim šitą, tada šitą dar ir viskas bus tikras ledas. O kūne. Taigi štai mūsų setupas, kokį mes šį bandysim padaryti reikalą. Tiesiog prisisukau iš apatinio, tiksliau apatinį varžtą žodžiu, čia dabar kur ta centrinė skilutė, tai mes taip pasigavom tą pagal akį mūsų gerąją, kaip čia kur turi būt. Čia žinau, kad tikrai nėra mokslinis darbas, tiksliau ne mokslinio darbo lygio tikrai. Čia kaip pataikysim taip, svarbiausia, kad būtų abi pusės panašiai labai, jeigu ten bus per daug arba netolygumas per didelis, tai tada padarysim tiesiog ovalo tą skilutę ir bus reguliuojamas išvertimas, kaip ten kokio golfo trečio. Tai, žodžiu, darysim taip, pragręšim dabar iš karto su 12 graštu ir bus viskas, manau, puikiai, nes puikiai šitas tupica turėtų puikiai centruot ir labai tolygiai išsigręžt viskas čia. Ir štai, kaip mes pavarėm, skilutė išsigręžė puikiai, sakyčiau, viskas tiksliai. Tai čia, žodžiu, esmėtume, kad namų sąlygom geriau ir nesugalvosi. Manyčiau, turėtų būti gerai. A ne. Ir turime šauniasias plokštelės, kuriuos šitaip turėtų užsidėti. Labai tvarkingai ir mes galėsim dar pareguliuoti kasterį šiek tiek arba taip, arba taip. Arba į vieną pusę, arba į kitą, tiesiog nuperdinant plokštelę. Ir jis dar gerai pagalvot, kaip čia geriau, nes dabar biškiai susijaukia pas mane galvoj mintys, kaip ten geriau ir kaip ten kas darosi. Bet žodžiu, padarysim ir bus praktiškai trasai paruoštas klyžius. Su kostum kasteriu ir kamberiu. Taip, kad viskas sklandžiai. Šį kartą tikėkimės. Turėtų gerai būti. Taip, čia skynės jau turėtų tikti. Šitą prisuksim. Marščiuką. Teigiamas kasteris gaunasi verčiantis ratai šitaip, tai yra atgal šitai vietai, atgal. O neigiamas... Aš neigiamas, kai ką ar teigiamas? Teigiamas. O neigiamas gaunasi, jeigu šiuo atveju į priekį, į viršus eina. Tai ką tai keičia, tai gaunasi, kuo labiau teigiamas yra, tai tuo mūsų ratai, taip sakant, susukam vairą važiuojant, atleidžiam ir jisai tuo geriau atsisuka atgal. Ir pagrindė tai yra jaučiama, tai mes taip ir padarysim šiek tiek. Čia labai nedaug skiriasi, nes tiesiog, čia nereguliavimui, nieks taip nereguliuoja, bet kadangi mes turim taip kažkokią mikro reguliavimų galimybę, tai mes taip ir padarysim tiesiog. Taip, kad atam plaukštelę iš priekių. Tai čiū, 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 čiū. Jeigu mes čia žodžiu buvom tas veržlės nuleidę, tai ta kampuos vos tik spiruoklį įtempę. Tai gausi, kad, kaip matau, čia labai artėjau veržlis, kai buvo žemai, tai iš viso ten ant tų veržlių ir, tiesiog netelpa ratas. Tai dabar sukėlėjom tas veržlės. Čia maždaug pusė, taip sakant, to reguliavimo, gal biškį daugiau į aukščiau. Ir žiūrėsim, kaip čia aukštis bus tos mašinos. Jeigu gerai, tai viskas gerai čia. Jeigu ką dar milimetrų kokią pravkę uždėti, tiesiog, kaip čia, stavkę tą. Arba ir taip važiniai, nes šitas kantas, šitas visas čia daugumos ir jokus reikšmės neduoda, tai to labiau onoj pusėje, čia tai tik taip nuo bordiūrų apsaugo ratą. Tai žodžiu, dabar nuleisim mašiną, pažiūrėsim kaip yra, jeigu viskas gerai, tai tada plausim rankom, jeigu panašiai aukštas, kaip reikia. Na, tai galim paleisti, centimetrus, jeigu reiks. Taigi biškiai dar paleidžiam, kiek galim, nes taip, aukštis iš tikrųjų pusė elnio, galima taip sakyti, bet pagalvojom biškiai paleisim, žiūrėsim, kaip čia gausės. Tiksliau, tiek paleisim, kiek galim, plus minus, žiūrėsim, kaip čia atrodo. Bet taip įtariu, kad čia nemažai pasileis ir sakys, Erikas, keliam į viršų.
Tai tu gali jau gana, gana gali jau. Ne, tu aš dar galiu leisti, ar jau taip viskas. Nu tai kad, nu da, biskai. Gaidžion. tu haig. Uga, pala. Žiūrėk, dabar jau visi žiūrėk. Tai dabar da, pafilmuoju biskį, o paskui reiks eit... Pats tu nukris. Nu, atsirėmė į tą. Na ir pagaliau atrodo, kad klijus gavo tai, ko reikėjo jam jau senai, kas jau buvo senai suplanuota. Viskas atrodo normaliai. Dabar beliko suvedimą tik tai pasidaryti ir žiūrėti, ką ten rodo apie išvirtimą. Ir viskas, sakyčiau, pavyko puikiai. Dabar, taip sakant, šitus amortikus galima naudoti ir tam, kam jie buvo sukurti, kad ir kam ten, kokiam ten klyjui, ir šitam. Tai labai gerai. Aišku, dar netis drivinom, bet viskas atrodo, žodžiu, normaliai. Turėtų tiksliau turėtų viskas būti normaliai. Taip ir važiuosim ir sužinosim. Taip pat pasirodo, mano akis kartais būna visai nebloga. Taigi štai pažiūrėkime į priekį, kur yra camber. Tai kampas žodžiu, kur mes va būtent tą perdarinėjom reikalą ir jisai didžiausiai buvo įtaka darysi, taip sakant. Tai ką mes čia turim. Ten, kur yra actual rašyta, tai reiškia yra taip padaryta finale. Nu, po suvedimu, nors čia šiaip nesidarė, bet kadangi reikėjo suvedimą dar padaryti. Tai ir kažkiek pasikreipė, už tai pasikeitė ir actual ir saved. Saved reiškia prieš suvedimą, o actual po. Tai vat matome actual, tarkim, kairės ir dešinės, kad yra 151 ir kitos pusės 157, tai per tiek, tai čia yra praktiškai ledas. Kaip matote, dešiniai pusėje ribos yra 0,57 ir 0,03. Taip, tai ribas netelpa, bet mes specialiai padarėm šiek tiek išvirtimą didesnį, kad, taip sakant, ant posūkių geriau stovėtų ir tolygiau dėltų padangą, jeigu ant posūkių važinėjame greičiau. Tai va, esmė, kaip ir tada buvau sakęs, tai kad svarbiausia tolygumas, koks pavyks padaryti ir kaip matom, tolygumas tikrai geras. Toliau čia, aišku, reikėjo suvedimą daryti, tai buvo dešiniai pusėje 4,9 mm grybas, o kairiai pusėje 1,2 mm grybas. Čia ir aš manau, kad čia yra padaryta biškį klaida, taip sakant, vairą netiesiai buvau pastatę, kai suvedimą darė, nes dabar po suvedimo, nu, šiaip viskas gerai, bet vairas biškį kreivai stovi. Tai, nu, esmė tame, kad reiks varyti tarikui, kad perdarytų, pastatytų vairą tiesiai, nes biškį, man atrodo, jie grybą čia bus supiovę, kadangi vairas prieš tai irgi buvo tiesiai, o čia, va, atrodo, kad labai netolygiai, viena pusė didelis grybas, o kita pusė buvo nedaug didelis grybas. Tai žodžiu. Smėtume vien dėl iš to žiūrint, matosi, kad suvedimas greičiausiai nepavykęs. Nu, tiksliau, vairo tiesiog nenustatė tiesiai, arba stendas lievas. Suvedimas, aišku, irgi turėjo būti grybiškas už tai, kad kai sužemini, tai vėlgi susisuka ratai. Tuo labiau, kaip išvertimą mes darim, tą viską perdarim, kitoj vietoj biškį ratas atsidūrė ir taip toliau ir panašiai. Tai irgi suvedimą įtakoja labai. Ir žodžiu, čia viskas kaip ir aišku su priekiu. Toliau kasterio čia nerodo šitas suvedimo stendas kažkodėl, tik tai ribas rodo, bet mes nu, tiesiog nežinom, kur dabar yra, tai nieko negaliu pakomentuoti. Toliau, jeigu žiūrint į galą, galas čia įdomesnis reikalas, taip sakant, mes nieko ten negalėjome net padaryti, ten nesidaro suvedimas ir nieko nužodžiu. Tai kadangi ten paprasta važiuoklė, kur toksai stovi skersinis, ir tas skersinis, gaunasi, kai mašina leidžiasi, tai tas skersinis stumia visą galinę ašį į šoną. Ir kylant mašinai irgi į kitą šoną stumia šiek tiek, nes jisai skersai stovi ir laiko, kad palkis į šonus nevaikščiotų. Tai kadangi mašina sužemėjo, tai skersinis nustumia visą ratų bazę į šoną biškį. Ir mes kaip tik matome čia, kad yra grybas vienoj pusėje didesnis, kitoj mažesnis. Nu, esmėtame, kad skaičiai tokie suvedimo būtent... Tai greičiausiai bus dėl to, ir kad tai panaikint, kad tai sutvarkyt, tai reikia trumpint tą skersinį, kai žeminant mašiną atitinkamai, nu ten, žodžiu, tai galbūt kažkada prieisime prie to reikalo, bet kol kas nėra čia tai baisu, to labiau, kad ribos, kaip matote, yra nuo 0 iki 6,4, taip lyginus visai nedaug išlipa iš ribų, ir
Aišku, yra galimybė dar tai, kad buvo kažkada gavę į ratą ir automatiškai irgi grybas pasidaro. Tai va, mano akis ką įtakojo, tai priekio camber. Ir kaip matot, aš pavariau neblogai. Parazit. Nu ką, Erikas dirba. Nu, pasikeisti salono filtrą. O, ne. Denkerman. Sakau, taigi keitėjai, kaip tu neatsimeni. Ne, neatsimenu aš. Aš per apačią keičiau, per dusliuką, man atrodo. Važiuk. O, dabar jau meilė dės. Meilė, aš jau kitokį tai net nededu. Vokiška kokybė. Geriausia tai meilės originalaus, pavyzdžiui, traukys, pakuotės rašo geriau nei originalus. A, tai yra meilė HD, tai ten skaitosi tipo šustriau, nors aš tikrųjų neaišku. Tai labai gerą pasakymą atsiūrėti, kad varės kripų pas buvo, susidėjo meilę, tai yra susidėjo vieną traukę meilės HD ir kitą pigę, tai žodžiu su meilė ta HD tipo pastiprinta, vadinu trupėliu. Pravažiavo šiam 8 štukas, o per tą laiką kitas pakeitė 3 pigės, su to vieną šiam štuku pravažiavo. Su kuria HD? Jo, o per tą laiką kitą pusę, kur pigiai įdėjau, tai 3 pakeitė per tą laiką. Tai žodžiu, kad ir kaip ten debūtų, jinai gal visai pavardą turi. Ne, tai šiaip firma tai gera. Firma tai gera. Vokiečių yra. Ir nėra labai brangi, tai svarbiausia kaina nebuvo gadais, tai palyginus. Su kitom. Čia ir su karbonu yra tuo integruoto, taip sakant, kur kvapus visus blogus sulaiko. Tik kad namba kaina beveik ten eurų gal skiriasi. Nu. Na ir šiandien keisime dar mes pagrindinio diržo komplektą. Taip pat turbūt tuo pačiu reiks ir voštų dangtelio tarpinę, kadangi čia reikia nusardyti tą dangtelio tarpinę, nusim greičiausiai, kiek tada praeitą kartą mes kai keitėjim žiūrėjom. Ir taip, toliau čia ką mes čia turim, nežinau, čia filtras kažkoks ten ir dar vienas filtras kažkoks. Ai, pakalvoju, čia tepalo, ar koks čia, čia oro. Čia oro filtras, ne, pasitas. Žodžiu, rimta. Na ir sėkmingai mes čia keičiam tą pagrindinį diržą. Čia kaip matom, dauguma visko originalas dar likę yra. Taip pat diržo pagrindinis guoliukas irgi originalas buvo, dirželis nesimato, aišku, ten. Bet esmėtume, kad viskas šiaip neblogai. Keičiam čia savo tvarkingai viską, viskas sklandžiai pakankamai einasi. Na ir manau, čia visai greitai susisuksim.